Pripažinti dizaineriai ir architektai suvienijo jėgas, kad žiūrovams pristatytų įdomiausius interjerų sprendimus. Nuo palėpės iki miegamojo, nuo drabužinės iki garažo, visur laukia originalios idėjos ir žada atimantys siurprizai. Kiekvienoje laidoje 10 įspūdingiausių interjero pavyzdžių. Vieni tviska prabanga, kiti stulbina fantazija. O pradėsime nuo šventovės vonios kambario. Įspūdingiausių interjerų dešimtukas. Spalio 12, penktadienį 20:15.